Здорово, Сэнни, ну как, как дела? Фишинг левелюки? Лол, то ты крей на сетике, у меня так кило сутерело было. What the fuck? Эй, на са. Дарли копора левелю. То и покило с аджилитекс. Bet kad pakilo su taru levelu, tai tikrai nesitikėjau, šauna. Kiam agility, zašibys, dar nekėliau nieką agility apart fishing ir questo, visai neblogai. Pagaliau užsikėliau su pusta 60 fishing, užtrukau tą chuja ilgai. Nors nelabai ir ilgai, bet atrodo, kad tikrai ilgai. Dar vieną kaikį kem vieną agility. Gal normaliai. Ką, pradėsiu kvestinti dėl thieving. Šauna. Pradėjau kelti thievingą. Master Farmeris buvo tokia klaida, kad susiradau geriau questą padaryti dėl Pyramid Plunder ir pradėjau daryti Little Helper questą. Buvo tikrai įdomus questas. Siūlau visiems padaryti, nes duoda Agility XP, Thieving XP, o jeigu esi low level, Thieving ir Agility, tas questas padės pakelti kelius levelius, ar bus lengviau jums. Tai va. Taipogi pradėjau eiti į Pyramid Blender kelti savo Thieving XP. Leveliukai kyla labai greitai. Visiems siūlau eiti Pyramid Blender, pasikelsite greitai levelius. Per porą, trejetą valandų tikrai galite pasikelti nuo 40 iki 53. Zyba, pagaliau. Tuoj 51 fyving. Iš tikrųjų čia labai greitai keliasi Pyramid Blender. Opa, 51 fyvings. Dabar galiu eiti pagaliau kitą kambarį, kuriam duos dar daugiau experience. Duoti po 200 PM XP šurnos, man atrodo. Tai sekantis leveliai tikrai labai greitai iškilas. Come on, bėk, nu. O, 215, nu, nėra tokia. Dabar eisiu į 41 kambarį ir 51 kambarį. Tai pasikelsiu greitai dar porą levelių, kol galėsiu vykdyti DT questą. Bliaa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 a
Cá, na Galia, o Burma Boss Hunter e o Shadow Diamond. Look at our trees, boss. Oh yeah. Qual o número do Limita? Opa, opa. É bom para cima, Trident of the Swamp. Tipo, Shmagical, Ipa, Capoeira, Stopo, Dou, Vien, Nulus, Dou, Jou, Dou, Jou. Net neverta, Yencha, Trident of the Swamp, Pasena, Blowpiper, Easy Pisa. Cabego, Pasenta, Aids, Cristal, Tresa, Jou, Dou, Cristalas. Bля, а чё, какие герои подрючокой? Главное, ну крыс я почё. Бля, кот ты нейны! Твою. О май гад. Кари писишь файла. Лол. Бам. Ей, даймон. Опа, опа, это даймонс. Далеко пора. Ká, gavau trečią raktą. O, tiksliau, blėt. Gavau raktą nuo vartų. Einu užmušti trečią bosą. Opa, opa. Trečias bosas. Blėt. Ir vėl nakai. Stopa, dau. Eina, savo kaip pasisekė, gavau vėl raktą. Jau meluka kad bus užgesę visi tie supisti. Bet kaip jie vadinasi? Fakelai ar dar kažkas ten? Bybi, žinai. Ką, vaikai, nepamirškit pasimt water spellą, nes su Trident vėl eilinį kartą susipisu. Tai bunkiniai žiūri į gaidą ir dar į questus. Ką, nu tik jos dabar einu užmušti bosą. Bled. Boss fight number 2. Easy, kaip matot. Bando užmeti ir ramiai galvo. O, bet. Jo, nebėk pirmonos. Tu palipai ant bandos. Gerai. Eduok tą gemą greičiau. Opa, opa. Ką bu... Boss fights vėl. Paskutinis bosas. Mik. Doroji strangerį. Tingi su meidžio mušti. Net neverta. Lupai per daug gera. O, su juo pasikalbės gavau Diamondą.
Vrati, uglavnom, kad kažem boga i bupa, naraz. Ka, turi uvus, skaters, diamondus. Boga, lov. Šta skosta ste kraj ovoga i uštronka? Kurče. Lov, lov, lov. A to su žbojkti kosta. Uuu, da, da, diamondus, juu. Че... Оооо, отспил. Често подовый щитас. Э, паскутынес даймондас. Летко шлагин пертис. Оба. И галю лепти вершу. Bliat, užpisa jau, karoče, jau buvau trečiam tunelį ir vėl nukritau ją pačiam, nebegaliu, bet knervintas kastas, ypač ta dalis, kai reikia bėgti per visus tunelius. Bėgi, bliat, nesustoji, bėgi, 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 jeigu vėl krisiu kur nors, tai... Na, jau užpisa rimtai. Kiek gal čia įkristi tą šūdą? Come on, paskutinės kambariuks bus. Opa, opa, opa. Bet, bėg tik tai. Ajo. Run energy pasibaigė. Blogai, labai, labai blogai. Eik, eik. Ir metu atradau kelią. O, zašibys. Radau kelio. Stopdau į prie altarbus. Altar seems do nothing. Ok. Labas. Better. I had enough better. Congratulations, there's a treasure quest completed. Oh my god, pagaliau, galėsiu leist baragės. Eina savo, net neprimetat, kiek laukiau šito momento. Opa, opa. Įsidinam šitą tai. Turiu baragės, o, o, o. Čia kokia pieva, ką tik buvo. Fairy Tail Vents darau dabar ir man reikia jo grebaun. Bandžiau nusipirkti Grand Exchange už 100k. Nieks neparduoda. Tenka pačiam eiti ir įsimušti jį. Eina savo. Reikės daugiau bandyti įsimušti. Ir padėti į gap pardavinėjimui. Gal užsidirbsiu kažkiek. Nes už 100, kai jeigu niekas neparduoda, tai tikrai žmonėm reikia šitų baun vien dėl kosto. Ką, mušu jogres, rankos baunus, gal išeis parduot kiekvieną baun po 100k, nes jų niekas nepardavinėjo. O kai žmonėm reikia kvesto itemą, jie moka belenkiek. Aš irgi būčiau sumokęs 100k laisvai, bet niekas nepardavau 100k. O daugiau jau tikrai nemokėsiu, jau geriau pats nais ir įsimuši tos itemus. Taipogi prie to paties pasidarysiu karių teleportą. Opa! Dabar galėsiu teleportuotis kantvės, nes pasibaigiau DT questą. Oh yeah. The Shibis Fairy Tale Part 1 baigta. Dabar galėsiu dalyti farming, gavau 10 farming levelio. Man reikia 40 farming, kad galėčiau vykdyti room deal questą. Ir su šitom žnyplėm bus daug lengviau daryti farming.
Но шоу келесе фарминг е мил статс мана трона. Va pamušęs Green Drakonus, gal kokį pusvalandį buvo sekmadienis, labai labai daug pikė ir daugiau nei pačių boto buvo. Visai neblogai. Oh my god. Čia viskas per pusvalandį. Visai neblogai, milijonas per pusvalandį. Verta mušti tikrai Green Dragon botus. Ateityje mušim ir dar daugiau. Tik dabar jau turiu pasidaręs DT questą. Bandysiu eiti su Aizbaragin, gal šiek tiek bus įdomiau. Limoniuks. Opa, opa. Ką, chebra, visi laukite. Progres video 5. Kuriam kelsiu su TR. Prie vykdysiu questus. Kelsiu slėrį. Bandysiu mušti Scorpio bossą, nes turiu įsivykdęs DT. Ir daug daugiau. Spauskite like, subscribe. Ir pasimatysime Progress Video 5.